Sveiki, labai malonu jūs matyti. Labai dažniausiai man užduoda klausimą, kiek kainuoja plytelių klyjavimas. Žinokit, čia pagrindinis toksai klausimas, bet aš siūlyčiau jums užduoti kitą klausimą. Kaipgi pasiklyjuoti tos plytelės? Duoti klausimą, ar reikia man dizainerio ar ne, ar aš galėčiau pats viską susitvarkyti ir sudėlioti tos plytelės. Dabar šitam objekte yra tokia problema, yra dizaineris, yra brėžiniai ir yra problema. Einam žiūrėti. Taip, dabar turim tokią situaciją. Žiūrėkit, turim projektą. Štai vienas ir antras. Šitą pilkos spalvos plytelę bus, kai mes užėinam į vonios kambarį, tiesiai žiūrim į šitą sieną. Jinai bus paklijuota tokiamis plytelėmis 59,5 ant 59,5. Ir dizainerė numatė, kad visos kitos sienos bus išklijuotos baltom plytelėm. Tos plytelės nesuderinta klijuoti pagal jų išmatavimas kitoks. Aš pasiėmiau lyginamąją sistemą. Šitas strypas yra 1,5 mm. Ką mes galim daryti? Jeigu dabar šita plytelė pasistums, pasislinks čia, nors 1 mm, jeigu pasidaryti tarpą, štai 1 mm, aš specialiai pasiėmiau kryžiukų. Taip. Ir taip. Paskui mes negalim įkišti čia lyginimo sistemos. Jau to milimetro mums neužtenka, reikia daugiau, 1,5 mm. Mums reikės klijuoti be lyginimo sistemos. Ir jeigu mes darom po milimetrą, tai žodžiu, mes negalim pasinaudoti lyginamąją sistemą, reikės klijuoti belekaip, kaip išeina, taip ir klijuosim. Taip, aš kaip pavyzdį dabar dėdu antrą plytelę. O štai čia tarpelį padarom iš 2 mm. Ir šitoje vietoje aš pasiūlyčiau pasiimti ne 2 mm, o pasiimti 3 mm. Kad šita siūlė būtų storesnė, bet to irgi pabandom, kad nebūtų paskui kažkokių tai klausimų. Jau viską išsiaiškinom vieną kartą. Ir labai dideliu tikslumu reikia viską paklijuoti. Žinokit, aišku, laukia labai sunkus darbas ir nežinau, ar čia gerai. Čia kaip tokia išeitis, tai gali būti, nes šitą tarpelį mes turim 3 mm, o visos kitos po 1 mm. O kitaip nebus. Kame esmė? Jūs dažniausiai man rašot, kad padarykit man remontą, man reikia sutvarkyti vonę. Tai va atsakymas. Su plytelėm yra tokių visokiausių niuansų, nors ir mes turim projektą. O kaip gybė projekto? Kaip pasiklijuoti plytelės? Belia kaip? Nei vienas klientas neliks patenkintas be darbo, be projekto, nes meistras pasidarys, pasiklijuos plytelės ir visada jūs matysit, aha, čia reikėjo va taip, o čia reikėjo dar kažkaip geriau pasiklijuoti. Tai tam ir daromas projektas, mes viską matom ant popierių, ant popieriaus lapo, kaip išdėstos tos plytelės, ar mums patinka ar nepatinka, pasižiūrėti visus atstumus. Ir aš dabar kalbu vien tik apie plytelės. Vonios kambarys, jį sutvarkyti, reikia žinoti visus atstumus, santechnikos vamzdžių, ziečių, jungiklių, kažkokio veidrodžio pašvietimas, kur mes galėsim pajungti fieną, ar bus skalbimo mašina, ar nebus, kaip ją pajungti, ar užteks nuleidžio pastatyti duškabiną. Čia reikia viską išnagrinėti ir tada jau kviesti meistrą, kad jisai padarytų jums remontą. O ne iš pat galo, ateikit, vat yra pas mane kažkoks tai vonia ir ją reikia sutvarkyti. Nu kaip jūs tvarkysit? Nu kaip? Aš tikiuosi, kad jūs jau šį kartą jau supratot, kad dizainerio projektas jisai labai svarbus ir reikalingas. Ir reikia žinoti visų va tų niuansų. Dabar va yra tokia problema, kad siūlės skirsis. Ir čia yra niuansas. Jeigu būtų specialios plytelės tam skirtos, ten būtų viskas paskaičiuota ir visur mūsų būtų siūlės vienodos. Ten daleiskim 2 mm. O čia dabar reikia kažką tai išgalvoti ir išsukinėti, kažkaip išsisukti iš tos situacijos.
Tai tarsime su užsakovu ir pasižiūrėsim. Galutinis rezultatas, aišku, turi būti idealiausias, labai gražus ir aš su tavim pasidalinsiu. Jeigu jau tokia situacija pas mums čia atsirado, tai žinokit, vienintelė išeitis, mes dedam kryžiukus ant šitų pilkų plytelių 3 mm, galima bandyti 2 mm, bet čia, kad persidrausti 1 mm dar turėsim kaip į atsargą, jeigu ką, kažkur tai galima bus plytelę dar pastumti arba į viršų, arba į atviršį į apačią, kažką tai trupučiuką pakoreguoti. O šitos plytelės reikės klijuoti be lyginimo sistemos, nes lyginimo sistemoje neužtenka vietos. Mes turim šitą kryžiuką 1 mm, o lyginamąją sistemą 1,5 mm. Tai reikės, kaip klijavom anksčiau, be lyginimo sistemos, šiandien klijuosim ir taip pat. Senoviškai. Aš dabar rankose turiu 1 mm kryžiuką ir žiūrėkit, o šitas strypas apie 1,5 mm. Žiūrėkit, nieko nematavau, vat ką matau savo akim, taip žinokit ir jums sakau. O balkone mes padarėm štai tokį struktūrinį tinką, paskui viską išdažysim. Dabar mums reikia pasidaryti grindis ir aš galvoju, kad mes čia panaudosim terasinės lentos. Pirmas aukštas. O su terasiniam lentom irgi nėra labai paprasta, nes ten labai visur yra nelygios tos grindys ir reikės viską išlyginti iš medžio. Ir padarysim terasinės lentos. Važiuoju dabar žiūrėti viską. Laukia oras štai toksai, labai superinis, rudo. Pažiūrėkit, kaip gražu. Gražiai. O čia mes įvažiuodami į depo, žiūrėkit, viskas tikrinama. Ir jeigu kažką tai vežam, mums klijuoja lipdukus. Tas. Tegul būna tas. Ten bagažiniai turėjo lipnios juostos, sako nieko. Važiuok. Nu jo, nes mums reikia medienos. Einam, žiūrim, važiuojam, ką turim. Čia ne, toliau. Mediena visa čia. Pupupu. Tuoj mes nupirksim iš medžio visi, ko reikia. Važiuojam čia. Va, gerai. Pastatom mašiną ir einam žiūrėti, ką mes čia turim. Štai tokios lentos turim, žiūrėkit. Tokios baisės. Bet į balkoną bus gerai. Taip, vakaras, einam į objektą dar. Dabar vonioje sienos išdžiovintos ir mes darom hidroizoliaciją. Šitoje vietoje pas mus gipsinė siena ir mes apačioje dedam tą juostą. Šios detalės skirtos balkonui, šiandien nupirkau štai tokios terasinės lentos. Tai taip atrodo. Čia apačia, viršus. Tamsios spalvos, o sienos padarysim baltai. Štai šitoj vietoj mums reikia pjauti laminuotos grindis. Tam, kad mes galėtume tvarkyti, suformuoti sieną iš gipskartono, nes ten apačioje pritvirtinsim UD profilį. UD profilį aš pasiėmėjau patį pigiausią, bet CD profilis tas 7 comų pasiėmėjau Knauf ir gipskartoną Knauf. Tai šitą dalyką irgi Knauf, nežinau, čia matosi, gal matysis. Irgi Knauf. Nes kom jie skiriasi, žinokit, yra nelygus šitas paviršius, kai mes sukam varžtą, gerai prisitraukia ir jau niekur nedings, nes jeigu paprastas metalas, nu, yra tų niuansų. Tai naudojam Knauf. O kad išpjauti laminuotos grindis, aš pasiėmėjau štai tokį diskelį, aišku, jisai pigus, nupirkau depo parduotuvėj, kaina apie 10 eurų. Štai toksai. Dabar padarom raspakovkę. Gerai, išpakuojam.
Jokie raspakovki. Kai jūs vadinat steškė, tai žinokit, gerai, nepradėsiu. Štai toksai diskelis. Montuosim ant bulgarkės ir pjausim tos medinės grindys, laminuotos grindys. Jeigu jūs montuojat ant hilti, dedat ant hilti, tai žinokit, reikia gerai užfiksuoti, nes čia momentinis stabdis, labai greitai stabdo ir tas diskelis atsisuka paprasčiausiai. Reikia gerai jį užfiksuoti. Su raktu, ne su rankom, su raktu. Einu ieškoti raktą. Šiandien mano darbas baigtas, jau po šešių dešimt, važiuoju namo ilsėtis. O rytoj manęs laukia plytelių klijavimo darbai. Galų gale pradėsim, man atrodo, viską išaiškinom su plyteliam ir galima pradėti klijuoti. Aišku, yra kai kurių niuansų, bet nuo jų nepabėgsi. Visada yra kažkokių tų niuansų ir kad pasidaryti idealiai, tai turi būti ir sienos labai idealios, ir kad būtų ir lyginimo sistema, ir kad būtų plytelės labai lygios, ko dažniausiai nebūna. Ir įsikabinti yra, kaip jūs žinot, visada prie ko. Tai rytoj pradėsim klijuoti plytelės ir man pačiam labai įdomu, kaipgi gausis, koksaigi bus rezultatas galutinis. Nes aš pasistengsiu pasiklijuoti taip, kad būtų viskas idealiai, labai gražu ir kad užsakovas norėtų atiduoti man savo pinigus. Varau namo. Taip padaryta hidroizoliacija, kur bus dušas, būtent šitoj vietoj ir grindys. Šiandien iš ryto dar vieną sluoksnį mes praėjom, trečią sluoksnį. O grindys vakar užtipėm 3 kartus. Šios vamzdžius mes irgi užtaisysim. Taip, šiandien pabaigėm su to laiptuku, kaip čia pasakyti, tas korabas, laiptukas, pakopa, nes reikėjo šitą darbą padaryti prieš tai, prieš hidroizoliaciją darant. Bet taip visada. Reikėjo padaryti vakar. Dabar mes pradėjom klijuoti plytelės ir prieš tai, nors ir turėdami projektą, aš noriu įsitikinti, kad viskas bus gerai ir gražiai. Aš pasiimu kryžiukų. Apačioje pasižiūrėkit dabar. Apačioje yra plytelė. Dar duosim klijų apie kokios 3-5 mm. Dar tiksliai irgi pasižiūrėsim. Irgi viską sumontuojam. Tarsi mes jau pradėjom klijuoti plytelės. Ir norėčiau įsitikinti iš karto, koksai bus galutinis rezultatas. Kad nebūtų paskui, kažkas paėjo ne taip. Tai va, mes turim ten tarpelę apie, sakyčiau, kokius 5 mm. Dabar net nepasieksiu pamatuoti. O gal pasieksiu? Tuoj. Taip, turiu kampuoti ir daugmaž nors pasižiūrėti, kiek čia yra. Ten tarpas apie 5 mm. Tai kaip tik bus klijų. Pridėsim apie 5 mm, gal paimsim, pasiimsim mažesnį šukos ir ant 5 mm viską klijuosim. Aš manau, kad sočiai čia užteks ir rezultatas bus nuostabus. Vat taip viskas gerai išdėstėm tos plytelės. Aišku, pagal dizainerio išplanavimus, ten šitoj vietoj turėtų likti apie 5 comus ir tas paviršius būtų dažomas, bet trupučiuką pasikėlė grindis, lubos kaip padarė žmonės, tai padarė, o tą vietą dengsim su akrilu. Nors ir tada gal ir veltui mes čia dėjom sietelį. O iš kitos pusės tikrai ne veltui, nes tą sietelį dar sutvirtins lubos su siena, susiryš. Vat tokie šiandien reikalai, bėgu klijuoti grindis ir pradėsim klijuoti sienas. Mūsų vonė išėjo štai taip, štai toksai rezultatas. Labai gražiai viskas gavosi.
Aišku, čia dar negalutinis rezultatas, reikia glaistyti siūlės, probėgti su silikonu visur, kur reikia. O mes paklyjavom grindis tam, kad nuo grindų pradėti klyjoti plytelės. Aišku, čia toksai variantas nelabai geras, nes dabar mes stepsim klyjus ant sienų, viskas ir stepsim mūsų grindis. Dabar nuo tų grindų mes klyjojom į viršų plytelės, kad gražiai beveik tas tarpelis viršuje apie 3 ar 5 mm mums išeina. Tai dėl to paklyjavom grindis. Kad nesakytumėt, kodėl tu klyjuoji grindis, reikėjo tau pradėti nuo sienų klyjavimo, viskas aišku. Tais atvejais aš taip ir darau, klyjuojam pradedant nuo sienų. O šiandien tokia situacija nuo grindų, kad gražiai iki pat viršaus pasiklyjoti plytelės. Dabar grindis lygios, viskas buvo prieš tai išlygintas su savaime išlyginamuoju sluoksniu ir pagal dizainerio projektą turi būti tarpelės apie 5 cm ir dažomas, bet viskas gerai ir tvarkingai išeis, plytelės bus nuo apačios iki viršaus cielos. O šiandien jau vakaras, vėl va, tiek darbų padaryta, žinokit, vėl važiavimai visokiausių ten, tai medžiagų kažkokių neužtenka, tai kažkokio įrankio. Pusė dienos buvo visokiausio važiavimo ir pusė dienos darbo. Štai tiek darbų padaryta. O šiandien jau važiuoju namo. Viso. O jūs kaip matot, aš dar miegu, ką tik atvažiavau į darbą. Į parduotuvės šiandien važiuoti nereikia, nes visos medžiagos čia objekte, viską turiu ir klijus, ir glaisto tarpams. Ir akrilų, silikonų, žodžių, klijų, viską turim, į parduotuvės nevažiuosim. Pasiklėtos plytelės didelio formato, tos pilkos spalvos, reikia nuimti lyginimo sistemą ir pilnai visą vonę klijuoti, išklijuoti reikia baltom plytelėm. Einu maišyti klijus ir pradedu darbą. Šiandien pas mūsų penktadienis, jau pusę dienos praėjo, 11 valandą, ir aš nieko nespėjau. Dabar pasiėmiau siauro pjūklį, nes reikia tos terasinės lentos pripjauti, jau galų gale pabaigti su balkono visais tais darbais. Reikia nupirkti pačio to pjūklo, kad būtų skirtos, nežinau, gal skirtas laminatui, paskui paaiškinsiu dėl ko. O taip pat man trūksta plytelių klijų. Vakar galvojau irgi, kad tos plytelės... Irgi pasistengsiu šiandien viską parodyti, kad mano plytelės per trumpos ir ta prasme iki apvado nedaeina ten vienas somas. Nu, galvoju, viskas vėl problema. Bet pridėjus apvadą, viską kaip ir suderinom su dizainerė, viskas ten kaip ir gerai. Aišku, siūlė tokia matysis, bet tai irgi parodysiu vėliau. Ir neužtenka man klijų, nes žinokit, mesgi tepam ant pačių sienų, o paskui 5 mm šūkom ant pačių plytelių klijų, tai kažkur tai pastoviai išnaudojam apie, pasakysiu taip, 20 kg maišo, man užtenka pasiklijuoti apie 5 kvadratinius metrus plytelių plotą. Dėl ko tokia išeiga, žinokit, jeigu ant šūko klyjoti 10 mm, tai bus dar daugiau išeiga. O taip, su 5 mm ir glaistam ant sienos klyjais, vat tokia išeiga. Dabar užlėksiu į parduotuvę, nes reikia pačio pjūklo to nupirkti ir varysiu į objektą, viską užvešiu ir važiuosiu pasiimt klyjų. Tokia diena, penktadienis, ir reikia labai daug ką nuveikti. Taip, nupirkau geležtės ir kaina 3 eurai, žinokit, skaitau, kad normaliai kaina. Jeigu bus po 6 ar po 7 eurai, nu tai jau čia
iš vis brangu. Ir nupirkau Bosch 2 vienetus. Tam balkonai tai tikrai užteks, kad pripjauti tos terasinės lentos. Specialiai pasiėmiau tokias, kad neišdraskytų medieną. Tai užlėksiu į darbą, viską sumesiu ir važiuosiu. Ir važiuosiu klijų. Oras šiandien šiaip sau, matosi, kad ruduo, viskas geltona, raudona, 8 laipsniai šilumos. Jau visose būtose ir visi rajonai pajungtas šildymas, tai tų laikų mokėsim už šildymą. Va tokie reikalai. Aš šiandien baigiau klijuoti vonę, liko tik tai praeiti su glaistu, paglaistyti visos siūlės, o šiandien štai toksai rezultatas. Oi, kokia betvarkė, man gėda, reikia viską susitvarkyti. Op. Ir va štai toks rezultatas. Bet šiandien labai daug nerodysiu, parodysiu, kad visos siūlės bus užtrintos. Per visą savaitę, žinokit, visur prišiukšlinau. Pasižiūrėkit, kas darosi. Reikia pasitvarkyti viską. O štai šią vietą šiandien padengsim su baltu sanitariniu silikonu. Būtinai turi būti sanitarinis. Nors ir čia kaip ir vandens nebus, nes šalia yra kriauklė. Nu, čia bus tokia galimybė, kad pateks vanduo. Praeinam su sanitariniu silikonu tam, kad pirmadienį jau galėtume daryti šito štai šios siūlės. O šios siūlės mes darysim pilkai. Ir čia visą apačią, per visą perimetrą eis pilkos spalvos. Noriu šitą dalyką pasidaryti šiandien, kad silikonas išdžiūtų. Nors tiesa, aš pasakiau, kad šitas kampas bus pilkos spalvos ir kur baltos plytelės visur paklijotos, bus silikonas pilkas. O štai šią vietą, aš manau, iš dizainerio pusės turi būti padengta baltų silikonu. Nu, taip gražiau, nes dabar, žiūrėkit, jeigu dabar pridėti pilkos spalvos, tai bus labai daug siūlių. Aš tai čia, žinokit, grinai mano sprendimas toksai, nežinau, taip nusprendžiau aš. Patepti ten balto silikonu, kad nebūtų tų labai daug siūlių ir neįsiskirtų tos plytelės. Dabar jau penktadienis, be 25, bet dar turiu klijų, pas mane liko, kai aš klyjavau plytelės. Reikia patepti gal tualete sienos, kažkur tai išnaudoti, gal yra kažkokių tai skilių, to einu iškoti, nes nenoriu išmesti, labai gaila. Ir reikia pasitvarkyti visą patalpą, visas koridorius, ten dar toksai bardakas. Tai nežinau, praleisiu dar pusę valandos ar gal visą valandą. Norėjau šiandien važiuoti anksčiau namo, bet neišėjau. O rytoj šeštadienį, sekmadienis mes ilsimės. Šiandien tiek iš manęs tų žinių, tiek parodėjau savo darbų. Tau noriu palinkėti gerų, gražių, kokybiškų remontų, gražiai paklijuotų plytelių, kaip pas mane. Labai daug laimės, sveikatos ir būtinai su tavim pasimatysim kitą kartą. Viso, iki.